šitoj dienoj panaudojau arpedžio su pridėtu boso. Nuina žemyn. Ir tada dar bosas, ketvirtas, trečias ir vėl serija. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši. Aštuoni, aštuoni garsai, keturis ketvirtinės, ar ne? Reiškia šešta styga. Bosas gali kisti priklausomai nuo akordų. Šešta, trečia, antra, pirma, antra, trečia, ketvirta, trečia. Ir kad nebūtų nuobodu, taip pat kitą dalį dainos grojau ritmu. Vėlgi labai standartinis populiarus ritmas, kad jūs jį gerai įsisavintumėt. Vienas, du, trys. Vienas, du, trys. Smulkiau paspaudę nuorodą, jūs galite pasimokti iš tos ritmus. Ir buvo dienos margos, ir naktis baisiai gilios. Gegužės vyšniom linko, laukų žiedų pripylė, rugiais per lauką plaukėm ir vargų netikėjom, akim išraižėm dangų, kalbas kalbėjom vėjam. Nebežinau, kas daro, soj, tada ledą lūžė. Mane nugirdė, ar tu jau ar gegužis?